Sveiki gyvi, pora žmonių buvo klausė, kam gys aparatė arba tampimo aparatė skirtas šitas strypas, vadinamasis volframo elektrodas, kas žino, tas žino, bet trumpas tipsas, čia short tipsas, tai yra iškilimų lyginimo aparatas, nu kaip aparatas, prietaisas, esmė tokia buvo šito vietoje achujena duobė įvaryta į vidų, užkalta, užglaistyta. Jeigu spotterių traukia atgal, gaunasi, jinai persiverčia ir virsta kauburiu. Reiškiasi, tai rodo, kad kaip skarda yra pertemta, reiškiasi, skardos ilgis yra per didelis. Reiškiasi, pasiėmus įmontavus šitą elektrodą, šitaip sukira, tu vadinamą sraigę, darai į centrą, į kauburio aukščiausią vietą. Susukia tokia, kaip tai sako, sraigė, automatiškai dūni temperatūros tankis yra šitoj vietoj pats didžiausias, šitoj vietoj pats mažiausias. Ir šlapius skudurėlius, užšlapintus skuduru, centre paliečiat ir paspaudžiat. Reiškiasi metalas dėl staigaus veisimo, perkaitintas čia temperatūra mažesnė, čia didesnė, jisai išrinkinasi, traukiasi. Ir tu esminės toks dalykas, sraigių pagalba, gali vadinamus ištiesinti kalnus, kuriuos, kaip ta sako, čia va yra pora duobelių, liks, da, aišku, pasišlifuos, bet tai yra jau glaistomas paviršius. O jeigu, kaip ta sako, tokio aparato neturit, automatiškai skarda bus pertemta, jūs automatiškai turėsit įvaryti į vidų duobę, nes čia buvo duobė, ir jie glaistyt. Šitokio atveju jūs daug maž, aišku, net ilgiau padirbus, galima iš tikrųjų gali ir visai neblogai atžaisti paviršius. Tai iš pradžių va šitoje vietoje, paskui šitoje vietoje jaučiau, kad kauburiukas pataisiau ir viskas, turim daug maž glaistomą paviršių. Dėkui, peace, I'm out.